Atėjus šaltiems permainingiems orams suaktyvėja oro lašeliniu būdu plintančių virusų ir mikroorganizmų. Mūsų ginklas prieš peršalimo ligas yra stiprus imunitetas, galintis kovoti ir nugalėti šiuos svetimkūnius. Imunitetas visą laiką susilpsta atšalus orams ir dingus saulėje, nes gauname daugiau, kaip sakyto, energijos ir visos šilumos, bet iš tikrųjų reikėtų imunitetą stiprinti ištisus metus, norint gerų rezultatų atšalus orams. Sveika subalansuota mityba, papildyta visaverčiais maisto produktais, yra be galo svarbi sveiko imuniteto dalis. Anot specialistės, taip pat labai svarbu ir tinkamas žarnyno darbas. Kad pagerinti žarnyno veiklą, kaip žinome, yra labai svarbi imuniteto stiprinimui, tai tokius labiau turinčius probiotikų produktus vartoti, tai kaip raugintus kopūstus, raugintus pieno produktus, kaip kefyrą, rūgpienį, kurie duos mums organizmui kaip ir sustiprinti imunitetą. Taip pat ir nepamiršti ir gerųjų bakterijų turinčių produktų, tai visos ir daržovės, ir vaisiai turi pakankamai būti vartojama, nors žiemos metu jų šiek tiek suvartojamas ir sumažėja. Specialistės teigimu, ilgalaikis stresas silpnina organizmą, lemia miego trūkumus ir blogą nuotaiką. Reikėtų ir neužmiršti ir daugiau griname ore pajudėti, nes tai gerina mūsų visą ir emocinę būseną. Tai reikėtų, kaip pagal pasaulio sveikatos organizaciją, judėti ne mažiau 60 minučių per dieną, tai žmogus gali tiesiog pasirinkti, ar jis nori vaikščioti, ar treniruoklių salėje užsiėmimuose būti, ar dviračių važinėtis jau jam mėgstamą veiklą, kaip tai pagerinti ir fizinį aktyvumą padidinti.